Sveiki. Kaip naudoti mobiliuosius įrenginius, kad jie mums nesukeltų kažkokių blogų būsenų? Tai pirmas ir pagrindinis principas yra nuspręsti, ką mes veiksime ir veikti tik tais tai kažkokiam išmaniajam įrenginiui, kas tai bebūtų kompiuteris, išmanusis telefonas, planšetinis kompiuteris. Ir tai galioja ir suaugusiems, ir vaikams. Pavyzdžiui, jeigu duodam vaikui planšetinį kompiuterį, yra tobula, kai mes jam parenkam filmuką, kurį jis žies, jam, tarkim, turi aišku ir patikti, bet mes jau žinom, kas patinka. Ir, pavyzdžiui, yra kelionė, valanda laiko, duodam, prašom, toks filmukas, ir tai yra, tokiu atveju tai yra gerai. Tokiu atveju tai yra geras dalykas, jeigu filmukas dar edukacinis, kažko naujo galima išmokti ir panašiai. Net jeigu tai yra žaidimas, bet irgi toks ganėtinai kažko mokantis, pozityvus, tai irgi yra gerai. Visos problemos atsiranda tada, kai prasideda toks vaikščiojimas per skirtingus žaidimus, per skirtingus filmukus, per skirtingas programėlės, bandymas kažko rasti, neradimas ir taip toliau. Ir tada, kai galiu prieiti bet kada dienos metu prie planšetės, tarkim vaikas, ir kažką daryti. Ir jeigu išsivysto toks įprotis, o jis būtinai išsivysto, retas atvejis, kad išsivysto, kad norisi kažko, imu planšetę ir bandau ten kažką rasti. Ir problema ta, kai nerandu arba nebeįdomu, tada vis tiek protas vis bando, neranda, net jeigu ir randa, jis tada įeina į tą tokį hiperaktyvų režimą ir toks tarsi kaip išderina tą tokią malonę, ramią, jaukią būseną, kurioje mes būnam įprastai, natūraliai skirtą, tarkim, žmogui, Tai esmė tokia, kad jeigu laikas yra kažkoks nustatytas, nes yra du pavojai. Vienas, tai pradėti tenais vaikščioti per skirtingus ten kažkokius filmukus, žaidimus arba programėlės ir ten tiesiog nerasti, ką naudingo nuveikti. Kitas pavojus laike išsitęsti. Tai reiškia du tokie pavojai duodant vaikam arba patiems naudojant išmanų įrenginį. Ir iš tikrųjų, tai yra labai netgi naudinga ugdyti discipliną, kad netgi ir aš, pavyzdžiui, atsisėdu, žinau, kad vakare, ypač kai yra nuovargis, tai labai taip svarbu, kad valandą laiko aš žiūrėsiu būtent tai. Nes kitu atveju aš turiu daug patirties, kai aš pats, atrodo, vakare atsisėdu, gerai, kažką žiūrėsiu, bet pažiūriu neįdomu ir tada pradedu taip valandžiat, išsimušu ir iš pačio laiko, kiek buvau planavęs ir nieko naudingo nepažiūrėjau. Ir išsiderinau, dar blogai jaučiuosi. Tai, vien minusai. Tai vėlgi, kai būna kartais norisi priimti sprendimą, tarkim, vaikam, ar duoti planšetę, ar neduoti, arba pačiam, ar naudoti kažkokius ten programėlės, ar ne, jeigu jos labai įtraukia. Tai jeigu mes sugebam savo apsibrėžti tą laiką, kiek mes ten būnam, ir aiškiai užduoti, ką mes ten darom, tai gali iš viso to būti nauda. Jeigu prasideda chaosas, tai iš to bus žala. Tai tarkim, jeigu taip sutraukiant viską, tarkim, kaip yra gerai vaikams duoti planšetinį kompiuterį ar išmanų įrenginį, mobilų telefoną, tai nustatant, tiesiog įdedant darbo, nustatant, ką jis ten gali veikti, apribuojant kitas programėlės, kitus veiksmus, ką jis gali atlikti ir duodant jam kažką. Ir tada atsiranda ir aiškumas, vaikas pradeda galvoti, aš noriu filmuką, aš noriu gal to žaidimo, jis pradeda daryti sprendimus, pradeda pats atsakomybę netgi priimti, kažkokią turėti už tai, ką jis pasirenka. Nes jisai galvos, pasirinkau tą, tas nebuvo įdomu. Suprantat, prasideda mąstymas ir prasideda kažkokia struktūra, kažkoks aiškumas, kažkokia savianalizė, kas man patinka, kas ne, kiek man tai patinka ir taip toliau. Tada vaikas pradeda jau galvoti ir formuoti. Tai padeda vėliau ir gyvenime tas pats dalykas, ko aš noriu, kiek noriu, kaip noriu. O ne tai, kad viskas iškart čia ir dabar, viską bandau daryti, niekas neišeina, susinervinu, nieko nenoriu, depresija ir taip toliau. Lygiai taip pat ir mums, jeigu mes norim viskas gerai, bet tiesiog apgalvokim, kad tai būtų Skirkim laiko tam suplanavimui, ką aš veiksiu prie to įrenginio. Gal žiūrėsiu tą, gal tą, paieškokim, suraskim, įsijunkim, pažiūrėkim tam, išrinkim keletą variantų ir tikslingai skirkim laiko tam ir tai darykim. Ir jeigu pavyksta palaikyti šitą struktūrą, iš viso to dalyko yra nauda, o ne žala.
Tai tiek.